Tiki Siki Siki, Gyara Gyara vakarą, gerbiami žiūrovai. Tiki Siki, šiandien va streaminčių klasikas Aladdiną arba Lion Kingą. Taigi pradedam nuo Liono. Ne, kodėl pala? Pala screen. Pala. Full screen. Pala. Jo, čia rimtai, rimtai tiesiogiai. Pala, reikia pasitvipa screen. LCD. Filler off. Pala, reikia čia SNESO versiją. Aš nenoriu SNESO versijos. Quit and don't save us. Pala. Consoles. Japanese. Pala, kokia. Nintendo. Pala, kur... Sėgos, taigi sveiki, kas dar... O, va, sėgos versija, va... Su šita versija augau, nes aš neturėjau vienu žodžiu SNESą. Sveikas, o, nu tai smagu, kad gausi UFC 2. It starts. Prasideda. Gerai, pala. Aš. Turėjo vakar būt šitą, šiaip šitas streamas, bet... Nu, vakar buvau per daug piktas, nu žodžiu... Nebuvo nuotaikos vakar streamint, tai... Ten padarysiu va streamą tokį klasikinį. O, ramiai. Ramiai, tai va, čia toksai šiandien klasikinis. Oi. Nu. A kaip streamas eina? Gerai streamas eina? Nelagina? Viskas tvarkoj su streamu? Jo? Lygiai mėnesis. Gerai. Pala, einam čia. Nu! Vis tiek aš paimsiu. Aha. O, gerai, checkpointas. Gerai, nu svarbu, checkpointas yra. O svarbiausia, kad... Aš turiu, Leonai, aš visus UFC turiu. Ant ketvirtą pasišino. Apart pirmo. Pirma, ta antras, trečias ir ketvirtas pas mane UFC yra. Tik tai neturiu pirmos dalies UFC. Ant ketvirto PlayStation. Taip pas... Aha. Gerai. Ei! Panavimas numerio prieš pirmą bossą. Čia taip toks lengvas bossas. Čia toks bossas atrodo lengvas, o va, čia kštį numeriau. Nu. Ai va, prieš bitplakį ką tik Mortal Kombat žaidėm. Tai, valio. Kad šveikas atvykęs tada į UFC. Tačias. Vienu žodžiu, prieš ką tik su bitplakiu Mortal Kombat'ą sužaidėm ne vieną keliais mačius. Neblogai galiu pasakyti, kad Vytautas žaidžia Mortalą. Labai gerai, iš tikrųjų žaidžia Mortalą jisai. Pagyrimą galiu pasakyti jam. Aš laimėjau. Bet buvo mačų, kur ir pralašiau.
bet buvo mačių, kur ir pralašiau, bet ir buvo daugumą laimėjau mačių, bet jis su savo mėgstamiausia personažė, su mėgstamiausia kovotoja savo žaidės, su Sonia. Ir pasidarė jisai klasikinį skiną. Pala, gerai. Tas taip turi būt. Pam. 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 Gerai. O, blemba, strutis. Pam. Tu. Gerai, šokam. Žemyn. Šokam, gerai. Opa! Žemyn. Taigi, sveiki, kas ką tik prisijungėte dabar prie streamo. Gerai, checkpointas. Bet... Nu, įdomu, smagu būtų pažaist mortalą. O, gyvybė? Nu, visai smagu būtų pažaist. Gerai, gerai. A! Nu. O, čia kaip fuksas buvo? Koks fuksas? Nemažai. Taip, nu... O, pala, reikia diską man pasiimti. Paimsiu diską, pasižiūrėsiu kiek. Nes aš dabar negaliu pasakyti tiksliai kiek užima. Gerai, taip. Ar žemyn čia reikia šokti, ar... Pala. A, kur rodiklės? Gerai. Žemyn. Gerai, dabar gerai, šokam. Žemyn. Gerai. Žemyn, pasilenkiam. Peršokam. Gerai, kai gerai einu. Reikia tik tai... O, checkpointas, gerai. Babuinai visokie čia. O kava vienu žodžiu gerai, pala. Gerai, užšokam čia. O, čia kažką gal... Aha! Pala, gerai, mes dabar jeigu taip... Aha! Pala. Jeigu mes padarysim taip tada... Paukšt. Nu... Gerai, tada pabandom taip. Aha. Čia ratais vienu žodžiu mane mėtis, gerai. Tada bandom taip. O matėt kas nors naujo filmo, pavyzdžiui, dabar ta Resident Evil naujas filmas yra. Gerai, taip užmeta mane. Vyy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 
Nu gerai, pabandom taip tada. Ir dabar tipo, pala, gerai, pabandom taip, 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 taip. Ah. Mhm, man dabar reikia grįžt. Pala. Nu. Gerai. Sveikas, sveikas. Kaip diena šiandien? Kaip darbai, žiūrovai? Taip, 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 gerai, einam čia. Gerai, tas... Beba, ne čia, biški, biški nukrypom nuo kurso. Bet nieko. Bam. Bam. Bam, bam. Bam, gerai. Gerai, dabar reikia man grįžti atgal. Aha, dabar taip pala. Opa. Opa. Nu,
мать эту шоку? Таки у шоку. Gerai. Taigi užšokau, taigi kam reikalas? Taigi užšokęs buvau. Taigi taip gerai užšokau viską. Gerai, čia taip mėta, mėta, mėta mane, mėta. Taip, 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 taip. Nu, nu čia dabar. Nu, būtų, bet dėja, numirė, numiro dėja. Ale jaunas, toks jaunas mirė, taigi sveiki, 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 kas dar ką tik prisijungėte prie streamo. Taip, gerai, mėtam, mėtam. Taip, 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 taip. Gerai. Nu va dabar turi paeit. Aina. Eik tu, blemba, dukryta. Oi, blemba. Gerai, antras dublis šito levelio. Gerai, it's good to be king. Šitas buvo vežys levelis. Levelis yra vežys. Canceris, čia šitas kancerinis levelis yra, na aš negaliu. Ir kodėl tą levelį turėjo įdėti, tai aš niekad nesuprasiu, niekada. Opa, opa, ui, metimas, metimas, gerai, o ant stručio dabar, turi, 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 pang, turi, turi. Turit, a, per paršiuką peršokam, žemyn, paukš, du, du čia dabar, gerai, antra, gerai, taip, taip, a, nu. Labą vakar, Samuelį. Ypač šitas levelis man canceris yra. Gerai, leidžiame žemyn tada. Nu, pagal kas viskas. Nu, pirmas etapas buvo, pirmas taip. Pirmas zahodas taip lengvai ėsi, nu bet antras va dabar tai čiortuvi matelni, nu gerai, opa, op. Taigi peršokau, kame reikalas, taigi peršokau, gerai, toliau bandom. Toliau. Gerai, šokam, šokam. Ger... Nu čia dabar, čia, čia... Nu, nu čia dabar. Tu, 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 tu. Gerai, ramiai. Gerai. Bam. Čia permetam, permetam mane taip gražiai. Taip, čiukš, čiukš ir... Vyyy, dabar taip. Nu dabar sako, tu paskraidyk. Tu, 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 tu. Gerai, jeigu šitam bus game overis, aisim Aladiną. Paukš, gerai. Taigi peršokau, ką bet čia reikalas? Gerai. Dar kartą ban... Gerai. Paskutinis dublis šito Lion King'o eina. Gerai, paukš. Gerai, viskas čia tvarkoj. Tvarkoj. Viskas čia eina, gerai, gerai. Nu. Va, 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 taigi šiek tiek, šiek tiek, kas ką tik išjungė streamą. Gerai, gerai, šoka. Nu čia dabar. Taip, taip. Nu, jį. Gerai. O. Paukšt. Pam, pam, paranana. Vyyy. Gerai. Šiaip vakar šita turėjo būti rubrika. Bet vakar buvau piktas kaip bomba, vien žodžiu, galiaus.
žodžiu, piktas ir nebuvo nuotaikos vakar streamint, tai šiandien padariau streamą. Kur užkliūna? Kur, jop, tarai užkliūna? Aš nesuprantu, gerai. Einam čia dabar, viskas čia apa, užšokam, užšokam. Viską. Nu... Kad išdurtas likau ant šaibų. Kad man sudegė savaitgalių planai. Savaitgalio planai, kad sudegė. Aš turėjau savaitgalį varyti į Kauną. Apsišopint. Man sodra turėjo perėt bilietienį, už bilietienę šaibų, bet sabakos darbė sutvarkė taip, kad vienu žodžiu negaučiau nei centų už bilietienę. Tai dabar apskritai nulį, dabar turiu laukti 20 gruodžio, turiu laukti, kol alga dabar įkris. Toks vakar nervas suimė, kad negaliu. Ai, viskas, einam tą. Ja. Gerai, game options. Quit. Nesėjinam. Neliūta karalių. Play game. Final cut version. O įdomu. Demo version, Japanese version. Įdomu, kuo skiriasi paprastas Aladinas nuo Final Cut'o. Nu, davai pabandom Final Features. Camera adjustments and other that were. Gerai. Tai va dėl to aš buvau susinervinęs žiauriai. Va, dabar pastreaminsim šitą. Tai va. O rytoj streaminsiu, nežinau, gal UFC gal pastreaminsiu kokį ant trečią arba ketvirtą UFC rytoj padarysiu streamą. Galėsit pažvengti iš manęs rytoj, kai per online blizg bankių gausiu. Gerai, obaliukai. Kardas, gerai. Nuliukas šoka. Pam, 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 pam. Nu. Come on, sakyk, come on. Bum, tokį va. Gerai. Gerai, einam čia. Uiii, taip. Ai, bus bairių rytoj, jau žodžiu, per laidą, kai UFC kapuosiu, kai gausiu blysių, galėsit pažvengti. Nu, reikės, trilogijas reikės palaukti. Gruodžio 7 arba dar vėliau, kada bus fiziniai diskai. Nes aš digitalą nežadu pirkti. Nes aš noriu turėti, žinai, tą diskę noriu turėti, tą trilogiją. Va, bus galima pažvengti ir tenais. Nuo iki to tai bus UFC galima pažvengti. Bum, ai tik čia. Opa. Nu, ateik čia, ateik. O, gyvybių pasiėmė, bum. A, ką tu vokiu, a, ką tu baliukus vok nori, ką tu čia su lasda dabar muši mane, ką?
Tu, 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 tu. Pam, tik tai. Pam, opa. Bum, tokio. O, bonusą gavau, gerai. Nu ką čia, ką mes nusipirkti? O. Labas, bus Lion Kingas po šito, dar kartą bandysiu. Nu va tą levelį pereisiu ir bandysiu dar kartą. Čia dabar tas toksai relaksai, toksai pajungtas. Va paskui bus Lion Kingas po šito. Po šito bus, o bonusiukas. O kaip dabar streamas eina, a dabar gerai eina, be techninių nesklandumų dabar turbūt eina. Opa. Opa, opa. Mhm. Tu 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 tu. Ojojo. Nice try. Pam pam. The desert. Ai, nu gerai, dabar palauk, dabar trumpam išsiaivinam ir dabar this. Išsiaivinam, dabar galima mavaryt no save, dabar Lion Kingas va dabar bus. Play games. Play. Va, nu, SNES, aš nenoriu SNES'o. Kodėl SNES'as? N version, va. Aaaa, supratau, dabar N tai tipo Nintendo, o S tai Sega. Va, dabar supratau. Va, Lion Kingas. Gerai. Ne, nieko. Vis, va, Lion Kingas sugrįžo. Buvo, Aladinas buvo tiesiog relaksui padarytas ir dabar, biškį dabar relaksavomės ir dabar žiūrėsim, kaip seksis. Kai seksis, čia dabar, kai seksis su to. Nu gal šį kartą paeis antrą levelį perėti, jop tararai. Pam, pararara, pam. Prieš tai, kai žaidžiau, iki antrą levelę buvau nuėjęs. O šiaip esu nuėjęs iki Skaro kažkada. Labai, labai seniai. Iki paskutinio bosą nuėjęs esu. Kur man reikėjo numes? Reikėjo. Jo, ten sustručiu to jo atsunku. O, gerai, gal buvo nusiukas, koksai pasiepaėjo. O, čia easy bossas, nu. Šok. Opa. Nu. Opa. Viskas, bossiukas. Ir dabar turėtų būt bonus. Dabar turėtų būt bonusiukas su to atimo, su pumpa lakstyti reikės. Jo, baktosas, jo. Nu, baks kolektai, 12. Nu, nemažai surinkta. Va čia, va, šitas levelis. Va šitas levelis yra... Oi. Nežinau. Ir kam šito levelio reikėjo, aš nesuprantu. Va šitas levelis yra gavno. Galiu pasakyti, tiesiai šviesiai, gavno. Na, aišku, yra, gal kam patinka tas levelis. Bet ne man. Gerai. Taip. Va. Opa. Va. Gerai dabar. Pala rodiklėlė dabar bus. Nu, pašok, gerai, pašokam.
Dabar čia taip nusileidžiam. Pašokam. Nu tai kur užkliuvau? Va, čia yra bugas, kažkoks čia yra bugas, kad arba čia hitboxas taip durnai padarytas, arba čia aš nežinau, čia, nes čia sakau, čia yra kažkoks tai bugas padarytas. Prieš tai žaidžiau, tai buvau tą vietą perės iš pirmas įkio, bet paskui tenai susifeilinau, kur reikėjo ant rastų šokinėti. Ir game over buvo ir dabar va, ir dabar niekaip. Čia kažkoks bugas yra padarytas. Aš nežinau koks. Aš nežinau, kaip jie tą bugą padarė, bet čia yra bugas. Aš galiu, va toks, va yra paaiškinimas, va. Va, paaiškinimas čia yra. Bugas. Paprasčiausias yra bugas. O pa jumpas, gerai, leidžiamės. Nu. Jo, yra tokių kalbų, aš irgi girdėjau. Aš dar girdėjau, kad iš vis darys naujas bus timeline'as. Nu, nes kuriai tiesiog nenori tą pačią pasakot, kaip... Nenori tos pačios istorijos pasakot 10 sykių. Nu, kai va, pavyzdžiui, Mortal Kombat'as, va, kaip buvo originalios žodžių trilogijos per pasakojimas buvo kitokie įvykiai, kad tipo Armagedonų išvengtų. O? Gerai. Checkpoint'as. Reikia kontinuja paimt. Gerai. Čia dar ne viskas. Bus dar segmentas. O, gyvybę paėmiau. Bus dar segmentas. Opa. Nu čia dabar. Eik. Čia kokia paliava gavosi. Gerai. Nu tai. Gerai, užsikabink. Va. Dar vienas segmentas su strūčiu. Gerai. Dabar žemyn. Gerai. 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 Nu tai kur? Kur? Kas dabar buvo blogai? Šokau normaliai, atrodo, kad peršokai, bet ne. Ne, sako, tu daugiau neisi, sako. Gerai, bandom. Antras dublis. Blėt. Jo, double jumpas buvo čia, nes man ten reikia vienoj vietoj double. Taigi jis pa... Ne, nu čia dabar kas čia vyksta, aš nesuprantu, čia kažkoks, aš nežinau, kas čia darosi. Gerai. Opa, gerai. Opa. Bam. Čiukš. Ant strūčio dabar, va. Nu. Gerai. Peršokimas, nusileidimas. Peršokimas.
Opa! O, a dabar sako, a dabar sako galėjit, a dabar savo ramiai galėjit. Gerai, paimam kontinuoja. Nu, čia arba hitboxas čia yra kas ne kažką. Opa. Gerai. Šuolis, gerai. Nusileidimas, šuolis. Šuolis. Oi! Man nusileisti reikia. Nu tu kur mirainas? Gerai, bandom toliau. Gerai, gerai. Gerai, gerai. Turi. Opa. Gerai. Paukšt. Nu, čia dabar, čia viskas normaliai einasi. Čia viskas pakol kas einasi gerai. Viskas, ta čiki piki. Pakol kas. Nu, čia jau viskas aišku. Šuolis, nusileidimas. Šuolis. Šuolis, double jumpas, taip einasi. Opa, gerai. Reikia kontinuoja paimt. Gerai, kad yra ta, čia visą laiką kontinuoja būna. Taigi. O. Gyvybę paėmiau. Gerai, užšokam, užšokam čia. Gerai, dabar reikia. Pala, dabar taip. Bėgam, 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 bėgam. Pašokimas. Nusileidimas. Pašokimas. Pašokimas. Aš jau galvojau, kad ten double jumpas. Jau galvojau, kad ten bus double jump. Bet kaip aš suklyp... Taip. Nu čia dabar? Ne, nu, ne, aš nesuprantu. Čia kartais... Netgi... Tu neuskaito... Užšokimo. Gerai. Opa. Opa. Dan. Gerai, dabar bus. Pašokimas, nusileidimas. Pašokimas. Pašokimas. Nusileidimas. Double jumpas buvo dabar. Gerai, pašokimas, pašokimas. Double jumpas. Gerai. Gerai. Taip, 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 taip. Pašokimas. Taigi, sveiki, sveiki, kas ką tik prisijungėt prie streamo. Pašokimas. Taip. Gerai. Opa. Opa. Gerai, dabar čia taip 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 pašokimas. Nusileidimas, pašokimas. Pašokimas, nusileidimas. Double jumpas, nusileidimas, nusileidimas, pašokimas,
Double jumpas. Du double jumpai šį kartą buvo. Prieš tai buvo vienas. Nu, bet jau jau eina progresas po biškį lietai progresas eina, bet... Opa. Taip, taip, taip. Paukšt. Gerai. Nusileidžiam. Gerai. Ai, dabar. Pašokimas, nusileidimas. Pašokimas. Double jumpas, nusileidimas. Ir va. Šitą vietą pereita. Gerai. Su šitą vietą čiki-piki viskas. Uspakojusia. Gerai, čia užsikabinam. Gerai, užšokam. Pašokimas. Nusileidimas. Pašokimas. Nusileidimas. Ne, per vėlai. Per vėlai. Double jumpas buvo. Gerai, lipam. Gerai, gyvybė. Cool, indeed gyvybė. Taigi, sveiki, kas prisijungėt prie streamo. Gerai, dabar va taip va. Dabar bus... Pašokimas, nusileidimas, pašokimas, nusileidimas, dabar per anksti, double jumpas, gerai, bandom dar kartą, gerai, taip, šuolis, gerai, gyvybę paimam. Ir į vandenį net... Net. Nu čia dabar. Palau. Gerai, kabinkis. Gerai, pašokimas, nusileidimas, pašokimas, nusileidimas, double jumpas, nusileidimas, šuolis, double jumpas, kas dabar? Va, gerai, checkpointas, jo progreso yra, gerai, jo progreso yra, gerai, pala, jeigu mes padarysim taip. Bam. Aha. Man reikia tada kažkaip dasi... Dasigaut reikia... Ai. Dabar tiks... Palata. O, gyvybę paėmėjau, gerai. Dabar galima bandyti. Taip. Čia perskrendam. Gerai.
Pala, game options. Užsiseivinam. Gerai, kad paskui nereikėtų daug kartų per naujo vaikščiot. Užsiseivinam, gerai. Load completas. Gerai, čia viskas padaryta. Gerai. Gerai. Dabam. Gerai, bandom tada taip padaryt. Gerai, tas čia babuinas. Gerai. Taip. Mhm. Gerai, tada bandom, gerai, tas sugrįžti į padėtį. Tas taip, gerai, permeta mane. Taip. Va, gerai, dabar įsiseivinam. Va, gal bus jau gal bus tas momentas, kada man pavyks. Gerai, dabar bandom. Taip. Aha. Reiškia, reikia ten man vieną pakeist reikia. Pam. A, jasne dėlą, man reikia pakeisti tada. Gerai, toliau įsiseivinam. Gerai, įsiseivino. Gerai. Nu, čia dabar. Čia dabar kas buvo? Load complete. Gerai, pala. Bam. Čia man reikia kažkaip reikia. Gerai, pala, grįžtam tada. Gerai, load completas, gerai, kad čia nereikėtų iš naujo kaitaliot, mes padarysim taip, va, bum. Mes tada padarysim taip, va, bum, gerai, tas meta čia, tas taip. Žip, perėjau levelį. Pagaliau. Tu.
Jei, jo, pagaliau perėjau levelį. Taip, taip, taip. Tun, turi, tun. Gerai, reikia čia dabar su hienam atsargiai. Tai, gerai. Tin, turi, tun. Pala, čia reikia gal padaryti tokį va dalyką, kad nereikėtų... Jis nuojo vaikščiot, kad nereikėtų. Nu. Gerai. Gerai. Viena jau buvo pakrytus viena, bet antra. Nu. Gerai, pakryto. Gerai, čia nieko, nieko. Bandom toliau. Toliau bandom. Nu, svarbu, perėjau mana levelį. Nu. Nu. Nu čia dabar. Čia, aš tenais neįsiu, nes ten mane įspaudžia į kampą. Gerai. Nedašokau. Kai vieną hitą reikėjo vienai hienai. Tik tai padaryti vieną hitą reikėjo padaryti, būtų hana. Gerai. Opa. Tu gerai, širdu. Širdu. Čia grinai da... Aha. Muzikėlė tai čia gerai padaryta. Yra Vagaila, kad Be prepared. Va tos va nebuvo vietas per filmą, per remasterį. Nu per remasterį nebuvo tos va vietas, nebuvo kur be prepared, nebuvo tos vietas va. Nes išimė, nes tipo dėl nacių simbolizmo išimė. Nes dėl vokiečių. Varna. Vaitu. Kam aš šokau? Ir tik pasakyk, please, kad aš įseivinau. Kad aš įseivinau. Kur tas vienas nugalėjau. Neįseivinau. Och, tu... Gerai. Pakryto. Utiutiutiu. Ir pakryto dar vieną hieną. Gerai. Gerai, gyvybės pasijamam. Va čia reikia pasiimt dar. Kas buvo? Kodėl sumažėjom? Pum, buvo kažkoks tai garsas. Negeras buvo garsas. Aha, dabar reikia man... Reikia neužmiršti įsiseivint, va. Reikia neužmiršti įsiseivint, kad nereikėtų paskui vėl su tom hienom kariaut. Jo. Tai va, seivinu dabar, va. Fern. Tu.
Aha. Pam, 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 pam. Aha. Aha. Ay. Skudjoja. Jie dabar čia jo du mane puolė, puls bandė paukščiai. Bet ne už, bet nepaėjo užpuolimas. Nu. Ai. Gerai, kad tyra va taip va. Paukš, paukš, galima pereiti taip čiuk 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 čia vis. Gerai, ten ta hiena tegu būna. Krisk žemyn, paukštė. Paukštelį tu kris žemyn. Oi! Ojojojojoj, negerai, negerai, negerai. Ap, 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 mes. Mes su hienom nekovosim. Sveikas, sveikas, Aivarai. Mačiau. Yra dėl, kaip tam pala. Definitive Edition, paskui yra dar Legacy Edition ir dar kažkoks, ir dar yra vienas, ir dar vienas editionas yra. Bet man neapsimoka imtų editionų, nes aš ir taip turiu visus Tekeno DLC. O, bonusą paėmėm. Gerai. Jeigu perėsiu levelę, aišku. Žeseka jis mane gaudė, žaltys. Malonu, kad parašėjai, malonu, kad pranešėjai, ir aš vakar mačiau, kad tai reiškia, blogiausiai įvyko, tai reiškia, naujo sezono tiekino nebus naujo sezono reiškia. Nu, neblogai sekasi, aišku, vakar buvo nelabai kažką dieną, bet šiandien neblogai. Neblogai šiandien. O pačiam kaip sekasi? Jo. Ir matai. Nu, realiai 24-ais, galvoju, bus nauja dalis. Nes tada bus jau tekeno jubilėjus bus 30-as. Tai va, aš galvoju, kad tada ant tų metų padarys naują dalį. Žiauru, žiauru. Tu. Gerai, reikia įsėvint. Visko gali būt. Arba per Ivo turnyrą. Tu. Oi,
Arba per Fighting Game turnyrą koks. Arba per Game Awards, gal sulauksim ką nors. Nu, bus matyti iš tikrųjų. Opa. Gerai, seivint reikia. Seivas, taip, gerai, seivinam. Aha, opa, nukryta paukštelis, gerai. Ai. O, gyvybę paėmė. Čiukš. Aha. Oi, skaudėjo. Gerai, čia šiaip jau gal, čia jau reikėtų įseivint, aš manau. Nu bet tai, tai neužtektų, va nusipirki paprasčiausiai kokį Definitive Editioną ir tau visi iš karto DLC yra. Nu ni. Aha. Čia jau buvo viskas. Jeigu numiršta, čia šitam levelį nėra nebuvo checkpointo. Ant tų žodžių. Greičiau, faster, nu, kilom, davai. Kiek tie daug trūko. Dėkui, kad užsukai, dėkui už žinę. Taip. Gerai, saving data. Rytoj nežinau, kas streams. Ai, rytoj tiksliai UFC streaminsiu. UFC 4 streaminsiu rytoj. Taigi, bus galima pasižiūrėti, kaip tenais gausi bankį per online. Nu. Žiūrėk, kur kitas paukščiukas dingo. Tu. Tu. Returns. Gerai reikia. Tu. Aha. Nu. Palauk. Gerai. Reikia pažiūrėti, kur išsiseivinau. Gerai. Taigi. Opa. Tu čia dabar? Gerai, va dabar tikrai, va dabar turėčiau perėti, va dabar vis tiek. Ateis laikas, aš pereisiu. Ateis laikas, aš ir pereisiu. Tu.
Gerai. Susikaupiam. Įgaunam kvepavimą. Ir... Поехали! Ой! Герай! Сейвас! Pala, įsiseivinti reikia. Gerai. Taip. Labai gerai. Aha. Tu, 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 tu. Gerai, čia reikės... Seivą padaryt būtinai. Kad jeigu nuvirčiu... Nu, ni. Gerai, nu, nu, nu. Nu, ni. Ale ir gyvybingas paukštis. Ale žinia pasiduodantis žaltys. Viskas, viskas. Gerai. Tu. Nu, ni. Gerai, palauk. Taip. Ale gerai, kad įsisėvinau netoli. Opa. Nu, paukščiukas, čiu. Iš kur tu vienu? Čia pala vienu užmušė, kitą atsirado. Gerai, load completas. Gerai. Gerai. Nu, paka. Gerai. Vis, reikia seivą padaryti. Taip, gerai, viskas čia tvarkoj. Nu, gerai. Vienas. Nu. Nu, vis... Pala. Gerai. Load complete. Vienas. Čia du, jie yra du viename. Gerai, load complete. Gerai. Na, ne. Nu vis tiek, kaip perėti, aš nesuprantu. Gerai. Gebėjai priepė. Nu, blemba. Gerai, dar bandymas. Pa, pa. Aha. Vienas. Ir iš niekur atsirado antra hiena. Patys matėt, kad nebuvo niekur, pam, ir atsirado hiena.
Gerai. Load complete. Gerai, bandom dar kartą. Bandom dar. Iš kur čia tai hiena prisivysė? Gerai, čia dvi hiena. Nu, čortui. Krita. Krita. Bum, perėjau. Param, pam, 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 pam. Of. This. Čia jau reikia įsisėvinti. This level. I hate this level. Gerai. Tęsiam šau. Tatum. Taip, taip, taip. Aha, čia tu. Taip, tu. Ai, skaudėjo. Gerai, čia. Taip, prabėgam. Čia gerai, eina viskas, taip gerai. Jop, tararai. Yes, return. Gerai. Destempir, gerai. Papam. Param, papapa. Nu, čia tai prabėgam, gerai. Viskas tvarko. Gerai. Gerai, prabėgam. Peršakau. Seivas. Gerai, užsiseivinti reikia. Susiseivinam už... Peršakam. Oi! Palauk, grįžtam. Čia aš galėjau bandyti peršoktas akmenis. Ir nebūčiau... Tu. A, gerai, va, mažiau kliūva vis tiek. Negu kad taip. Tururun, duru. Nu, va, gerai einasi, kaip gerai einasi. Oi. Seivą reikia padaryti, kol neužmiršau. Nu, čia taip gerai einasi. Man pirmą kartą šitaip gerai tas... Kilim. Perėjau levelį. Šitiek mažai mirčių buvo. Simba's Exile. Gerai. Tu. Au, iš... Aha, driežas. Taip, čia einam. Pamus sprogimas čia bus. Aha. Nu, čia dabar. Gerai, einam čia. Čia driežą užmušam žiedą, tą driežą.
Gerai. Ei. Nu, va, čia reikia kažkaip tai. Tun, tun, turun, tun. Tun, tun, tun. Bum. Gerai. Seivas, palauk. Seivas, čia labai gerai, kad užsiseivint galima iš tikrųjų. Aha. Nu, kam aš dabar taip padariau? Kam aš dabar įėjau į tą akmeną? Čia kiek tų ežiukų buvo. Ežiukų rojus buvo. Nu, iš karto akmo. Nu, gerai. Užlaudinam. Oi! Ten užšokt galėjau, jop, tararai. Gerai, bandom dar. Ne, gerai, čia gavas iš naujo. Bandom čia. Mhm. Čia ežiukų gvardija yra. Gerai. Nu, čia iš karto man manęs užšenta. Cancel. Load game, taip. Load complete. Opa. Aha. Gerai, reikia seivą padaryti čia čionais. Gerai, seivinam. It has been saved. Opa, taip. Tokį va padarom. Seivas. Aha. Gerai, tai. Gerai, užsiimti. Nu, paprasčiausiai prisilečiau prie akmenuko, čiut prisilečiau prie akmenuko ir viskas. Ir gotov. Numirai. Ubirais čia buvo. Gerai. Ai, iš čia buvau. Gerai. O, svarbi pamoka. Nelis prie akmenų. Turiu. Tu. Nu. Nani. Gerai, bandom dar kartą. Bandom dar kartą, taip. Ai, va, ir iš karto gavau iš... Ir gavau iš akmens į kūprą. Gerai, einam toliau.
Kad iš... Nu čia dabar? Gerai. Reiks man ten nusisaugot. Užsiseimint man ten reikės, kai bus. Gerai, čia taip painam. Čia tas, čia taip per tą peršokam, taip. Realiai lyko man pereiti... Trys leveliai lyko, faktiškai. Lion Kingo, trys... Taigi net neprisilė... Taigi čiut... A... Pamoka. Nelysk prie akmenų. Gerai, čia dabar... Palauk. Supratau. Aš atgal grįžti negaliu, aš galiu tik tai dabar... Odega vas prilėta iš karto. Pauk, gerai, reikia dabar grįžti atgal. Va, dabar gerai. Va. Checkpointas. Nu, blemba. Gerai. Gerai, load completed. Gerai. Nu. Čia dabar. Nu čia... Palauk... Nu kam aš dabar šokau? Gerai, dar kartą reikia pamėginti. Nu, liukyvybė. Nu čia dabar... Gerai, bandam toliau. Ir ne... Gerai, bandam toliau. Gerai. Nu bleba. Gerai, bandom dar kartą. Nepasiduodam. Reikia pabandyti dar kartą. Gal ties akvo mane sekioja, ar kas yra aš tam akmenį, aš nesuprantu. Duokit health, HP duokit. Taigi, spaudžiau šokt, kodėl nešokt, aš nesuprantu. Kurmi. Gerai. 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 Va čia jau reikia nesuklysti ir pasidaryti save game'ą. Pasidarėm save čia, nais, gerai. Užsikrauna. Nu čia tegu tas reumojimas. Thank you.
Gerai, užsikrovė raumojimas. O bleba. Kiek čia yra? Nu čia jau galėjau peršokti. Tai pala, gerai, dabar bandysim tada peršokti jas. Aha. Iš karto. Gerai. Nu. Ir vienas hitas visą tą atima, barą atima. Olek, ten kur aš stoviu, ten ir krent akmuo. Nu čia dabar, kaip čia dabar, sekiojantis akmuo. Nu, ateis laikas, kai aš perėsiu tą levelį. Ateis laikas, kai perėsiu aš tą levelį. Nu, nieko net neprilėčia, jau miršta. Nieko net neprilėtė. Net neprilėčia, aš to ežiai. Numiro. Gerai, bandom paskutinis bandymas. Prieš paskutinis bandymas, tiksliau. Jeigu nepais, baigsiu streamą, jeigu dabar. Jeigu neperinu šito levelio iki po 11:10, viskas, baigsiu streamą. Ale ir lėtai kraunasi. Taigi sveiki, kas ką tik įsijungėt streamą ar kas ką tik sugrįžo į streamą. Nu. Gerai, bandom dar kartą. Nu, buvėm buvo. O. Seivas. Nu tiek. Gerai, load complete. Bum, perėjau. Gerai. O be šito levelio liko du leveliai. Nu ni. Spjaudosi, matai, varlės. Aš jau. Turiu gyvybę, gerai. Ribit. Varliukai, čia tik tai bum. Gerai. Gerai, viskas numirovaras. Gerai. Nesispjaudysi čia. The king has returned. Karalius sugrįžo.
Išpjaudė. Gerai, variukas užmuštas, tiks, tiks. Opa, tu, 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 tu. O, gyvybę paėmiau, gerai. Extra life, man patinka extra life, man patinka. Nu čia dabar. Ei, nepradedam čia, nepradedam. O, checkpoint. Spjaudyti čia norėjo, aš jau pasispjaudyti. Aha, čia aš niekur nepraeisiu, tai... Yra... Trys varai buvo. Aha, tenais neįsiu. O, reikia seivą padaryti. Kur čia seivas? Nu, čia dabar... Aš darau progresą kokį čia, ar ne? Gal kažkiek ir darau. Bet labai minimaliai. Dabar biški ne progresas buvo, regresas. Nu čia dabar. Opa. Gerai, padarytas. Gerai, checkpointas. Aha. Taigi, šiekai, kas ką tik prieš... Kas ką tik prisijungėte. Gerai, pažiūrim, kur checkpointas. Oi. Ačiū, gerai, kad netoli checkpointas, reikia įsiseivint, nes aš kad paskui neužmiršiau. Nes va, dabar žaidžiau ir užmiršau įsiseivint. Užtat dabar neužmiršau. Bum, pliuha, tau garliukas biški. Nu, čia dabar. O, čia kai numetė mane, žiauriai. Tai. Gerai. Ei. Nu, mušė, tiesiog, von, sako, čiūtis čia, sako, čiūtis. Čiūtis čia, nemušyk, sako, čiūtis čia. Taip, pažiūrėsim. Tu.
Gerai. Aha, oi, bicho. Bum. Плюха, плюха, тик ты пора, плюху и вискас. Ага. Ну, пала, герей, банам. Dar kartą tą babuiną pereit. Gerai, kaip aš jau tada buvau. Mhm. Mhm, atgal bėgo, gerai. Ну, блин, ба... Герой вис... Сидеть? Ну, блин, ба... Как им только подарить, как... Ну уж... Герой... O, aiki šią sako. Gerai. Gerai. Pala, čia reikia įsiseivint. Įsiseivinam. Gerai, kabantį simbą. Taip, čia kabantį simbą. Gerai. Vidursai. Taigi spaudžiau nuliuką, kad pašuoktų, blemba. Gerai, sėmam. Taip. Лямба. Ну, чё дабар? Герой, реки сисейвен. Кабанты симба. Тун-тун-тун-тун. Там музыка. Тун-тун-тун. Gerai, reikia įsiseivinti ir jų paskutinis hitas. Nu, ni. Ar ne paskutinis hitas, reiškia, bus dar vienas hitas. Viskas. Perėjau babuiną. O-o. Babuina sako, o, žemyn ir babuina skrenta. O. O. Jau lygės jėgos.
Sėdėti. Prieš paskutinis levelis. Lyko vis dar šitas ir... Šitas ir kitas levelis lyko. Ir bus pereitas... Simba bus pereitas. Uiii, ir nukryto. No. Ir krenta beždžionytė. Kris tik tai. Nu taigi. Op. Simbos Destiny. Gerai šokam čia. Taigi spaudžiu, kad... Taigi šiek, kas ką tik prisijungėte streamą. Prisijungėte į liūtą karalių. Į antrą zahodą liūtą. Taigi sveiki, kas ką tik prisijungėte prie streamo, ar kas ką tik sugrįžot. Taigi va. Taigi toliau eina streamas liūto karalius. ne paskutinis levelis, bet prieš paskutinis. Gerai. Ne, dar ne paskutinis levelis, bet... Pala, kur čia man dabar eit? Ai, va čia man. Dabar gerai, einam va čia. Krysk žemyn. Čia ne. Ui! Pala, reik pažiūrėti, kur aš įseivinu. Ne, gal nerizikuosiu, nes aš dar neseivinau čia nais. Čia aš dar neseivinau. Gerai. Nu. Aš tau pasimušiu. Gerai, einam čia. Tuk. Gerai, tai... Nu, nei, kas... Ai, tu čia... A, girdi? Raminkis čia. Daro čia, razdivalkas visokia. Pala... Užmėtė čia mane, gerai, dvi gyvybės. Pala, nežinau aš dabar, iš tikrųjų, ar prieš paskutinį čia dar levelis, ar bus dar... Dar vienas levelis. Pala, reikia... Man patrodo, kad bus dar vienas levelis. Po to. Ne, čia dabar tipo sugrįžimas yra. Remember, čia tas, čia dabar tas yra, kur remember, gerai, tu nemėtik, va, reikia išsiseimint, iš tikrųjų, taip, išsiseiminam, taip, o gerai, šokam, kas čia buvo, kas čia per garsas buvo, kliuklium kažkas buvo, Cuc! Cuc čia! Gerai, einam čia. Pam. Iškel, o. Bam. O!
Ai, čia keliamą padarė. Gerai, reikia įsiseivinti. Svarbiausia taisyklė yra įsiseivinti reikia. Ne, gerai. Aha. Gerai. Šokom čia. Aha, čia šitaip. Užsikabinam, gerai. Vodį reikia čia... Reikia įsiseivint. Įsiseivinam, įsiseivinam. Nu čia dabar. Vėl kažkokį gavau. Sėdėt, bežniukai, sėdėt, čia biškį žiūriu rankų. Nu! Kai šoka iš niekur nieko, pantera. Labą dieną, sako, aš esu pantera. Ir sa... Kodėl aš tokiai nelabai vietoj gerai? Čia dabar? Gerai, reikia dar bandyti. Nu! Nu čia. Labai durnai išsiseivinau. Gerai, reikia išsiseivinti. Kabantis saugia Simba jau. Sėdėt. O checkpointas, gerai. Atgal, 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 einam tik tai... Čiūt, tik tai pantė. Čiūt, tik tai. Nu, ne, užsibūgino pantėra vieną. Checkpointas. Bam, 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 bam. Nu, gerai, gerai. Krenta, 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 krenta. O, dabar tas atsiranda bežiniukas ir čiukšt, man čia praėjimą padaro. Čia jau reikia seivo. Tove right, yes, save data. Bėgam, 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 bėgam. Nu... Ai, gerai, kad jis įsiseivinas, ten jau buvo, ten dabar... Ten dabar jau... Va, tavo tik tai bėgt, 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 bėgt reikia ir pasiruošt panterai reikia. Nu... Pam... Va, gerai. Fū, HP. Pam, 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 pam. Nu, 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 čia daužom, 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 daužom. Gerai, ta praleidė, ta tik tai man panaikinti žolelę. Ir dabar bigi, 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 bėgam, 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 savo mes dabar gražiai taip. Sėdėti. Panteriuką. Atsirado čia, matai. O?
Gerai, tu čia nusiridenk. Mhm. Bliamba. Gerai, reikia pažiūrėti, kur įseivinam. A, čia naisi įseivinam. Nu, kam aš nusiskau? Gerai, bandom dar kartą. Try this again. Pa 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 Biškius įbūginus buvo viena pantera, bet nieko, bet mes ją vis tiek užmušėm ir dabar bėgam savo ramiai, taip gražiai, savo mes bėgam. Aha, ir nespėjo nieko padaryti. Gerai. Čia, kad į mane nemėtytų. Gerai, reikia užsiseivint. Taip. Taip, užsiseivinam. A. Dabar tai bėgu ir... Au. Nu, ir ką tavo vyriukas pamėtysi? Į būsimą karalių mėtą, nu tu pagalvok. Nu pagalvok, pagalvokit, nu į būsimą karalių mėtą, aš jiems pamėtysiu. Labą dieną. Dabar gausite kliūchų už tai, kad jūs į mane mėtite. Jūs irgi tamsta gausite. Pa, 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 pa. Reikia, kad neužsibūgintų jokią panterą ir tada bus viskas gerai. Gerai, pakol kas viskas. O, dabar tas yra. Tiukš. Oi. Reikia seivą dabar padaryti, taip. Seivas eina į trasą. Taip. Opa, perėjom. You must take your place in the circle of life. Be prepared. Viskas, paskutinis levelis, man taip atrodo. Nes jau ugnys visokia saina. Šikšnosparniai, iš kur jie yra? Aš nesuprantu. Gerai. Nu, čiu. Nu, kiek čia nesuprantu, gal, ne, šiai jau dar nedarysim. Nu, čia. Bam, nu čia dabar. Ir ge. Oi, jop, tarai, paskutinė kontinuoja.
You must take your place at the circle of life. You must take your place at the circle of life. Do, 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 do. Be. Bam, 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 bam. O, gerai, gyvybė. Sėd... Nu. Sėdėt. Tai įsiseivint reikia. Iš kur tu čia sabakas? Kiaurai eina. Kiaurai. Praklipino mane, patys žiūrovai, kaip praklipino blemba. Nu či... Palauk, a jeigu aš suriaumosiu... Ne, nu... Čia kažkoks absurdas yra, čia kažkoks bugas yra, ar kas čia yra, aš nesuprantu. Nu... Gerai sėdėti. Nu ir... Nu ir šuolis. Da... Tu čia dabar... Gerai, paskutinis bandymas. Neperinu, neperinu, tiek to. Rytoj tada pabaigsim, kai galėsiu. Pas... Pam, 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 pam. Gerai, viskas. Nors ne, dar nepasiduosiu, dar bandysiu. Gerai, yra du hitai. O tu. Nu, panteriuk. Sėdėt. Nu. Pikanda. Aš surimau, paėmėjau, ką čia loji? Ką čia sako loji dabar? Baig čia lot, kai sabaka koksai. Va, tik tai loja. Atsirado galvo. Nu. Nėra aš. Nėra HP visai. Ir be checkpointo. Gerai, čia suvariau kombo. Pam, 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 pam. Šiksnosparnį ir tą suvariau. Nu, taip esi, gerai, taip gerai esi. Load complete. Nu. Blemba. Dun, dun, dun. Kando, paprašiausiai, čiut prilėti viskas. Reikia pažiūrėti, kur aš įsiseivinau. Och, tu kur, gerai, nes šitoj vietoj.
Bam. Nu, palauk, gerai, jeigu jisai pašoka, tai aš jam turiu kirsti irgi. Nu, ir viskas. Ir nukrenta kai koksai. Nu, šiks tas pranės užmušė dabar. Gerai. Paskutinis bandymas čia dabar tikrai. Gerai. Įsiseivinam, opa. Taip, gerai. Ach, tu kurmi, nudegiau. Gerai. Blamba, viskas. Į viskas šūniui to godėgas, nu, tiek turėjau helfo, gerai viską. Gerai viskas. Čia ir pabaigėm šiandien streamą. Tai va, ačiū visiems, kas šiandien žiūrėjote streamą. Tikiuosi streamas neprailgo, tikiuosi streamas viskas tvarkoj, be lago, viskas tvarkojasi, viskas be jokių techninių nesklandumų. Nu ir ką, susitiksim jau rytoj. Rytoj streaminčiau UFC. Ir žiūrėsim, kai dėdė gauna į kuprą. Per online, ar gal ir laimės dėdė, kas ten žino. Tai va, žiūrėkim, bus rytoj streamas nuo 9:30 ir lauksiu visų rytoj. Ir linkiu visiems geros dienos, geros darbo dienos ir labanaktis ir iki.